Tai man atrodo, kad sporto pati geriausia savybė yra mentaliteto, darbo etikos ir disciplinos formavimas. Noriu pasinaudoti galimybę ir pasakyti tau ačiū, kad padedi man kurti sėkmingų žmonių bendruomenę. Taip pat priminti, kad visada gali palaikyti mano kanalą, spaudžiant like, palikdamas komentarą apie šį pokalbį ir spausdamas subscribe. Kūnas netgi reikalingas, dar papildysiu, netgi gerai smegenų veiklai. Prieš keletą metų, dar prieš pat karantinus, aš atsimenu, buvo vienas renginys ir aš pietuvau kartu su... Ne aš vienas, tiesiog buvo daug žmonių, bet aš buvau vienas iš svečių ir vienas iš svečių buvo Rimvydas Valatka, žurnalistas. Mhm. Ir jis manęs pradėjo klausinėti kažką apie sportą ir aš buvau nustebęs. Žinai, kai žmogus užduoda klausimą, tai iš klausimo tu gali spręsti apie tai, kiek jisai giliai išmano. Ir aš iš jo klausimų supratau, kad jisai supranta apie tai. Ir jisai kalbėjo specifiškai apie darbą su svoriais. Mhm. Ir aš supratau, kad jisai irgi tai daro. Aš jo paklausiau, susitikslinau, jisai sakė, taip irgi tai daro. Ir aš jo paklausiau, o kam jums to reikia? Jūsų darbas gi visai kitoks. Jūsų darbas kūrybinis, sėdėti, rašyti. Ir jisai man sako... Sertifikatų noriu. Atsiprašau. Nu. O jis man sako, tu pabandyk pasidėti ir parašyti 8-10 valandų, kad tavo galva liktų šviesi, kai tau kai nugara nelaiko. Mm. Tai tam reikalingas kūnas, stiprus ir sveikas, tam, kad galva gerai dirbtų. Geras. Tikrai geras. Logiška. Logiška. Tai čia yra, kaip Marius Šmitas irgi sako, čia yra mašina, čia yra aparatas. Čia yra tas pas, kad mes sėdame į mašiną, sako, mm-hmm. ir aš kaip jau irgi buvau sakęs, kad sako, abidna būna tada, kai matai, kad žmonės rūpinasi pirktinę mašiną labiau negu vat, šitą mašiną, kuri jos vedžioja, nešioja ir duoda suteikia visus gyvenimo malonumus ir galimybės. O tas yra labiau abidniausia. O prieikim prie tavo rašymo, prie tavo knygų. Aš atsimenu, senais laikais, aš dar Klaipėdom atrodo gyvenau, bet čia labai seniai tu išleidai knygą. Ir pas iki maksimum, atrodo, prie kasų netgi jos buvo. Ir tada Tarzanas. Visur buvo Tarzanas su savo tą ilgą kasą, kurios tu vis dar nenusikirpi. Manęs klausia, kad aš ją kirpsiu. Tai vat ir aš galiu irgi pasiklaus dabar. Tai pirmas dalykas, aš nesuprantu, kuo jinai užkliūna. Antras dalykas, aš nekirpsiu, aš palauksiu, kol nupliksiu. O... Ne, ta prasme, ta, nu, patogu, patinka, ar čia tiesiog būdas, kurio tu vat, nori... Nu, tai, ta prasme, tai nepatogu. Tu, supranti, kaip yra? Tai daug metų, nu, pažiūrėjau, aš, pas mane vis laikia trumpi plaukai. Jo. Bet aš vis tiek iš tų trumpų plaukų bandau kažkaip tai kažką įspausti, kas mėnesį, kas kelis mėnesius pakeisti tą šukosinį. Tai vieną, tai kitokį, tai trečiokį, tai paskui vėl prie pirmos grįžti, prie antros ir va taip šokinėti. Kažkokį, žinai, įvaizdį keisti ir to pačiu nuotaiką keisti ir kaip tu atrodo, kaip tu ir prezentuoji savo ir panašiai. Pasitėsiu, daugelį metų yra lygiai tas pas. Nesinori kažkokių pokyčių? Ne visai tas pas, aš... Šiek tiek plinku, nes jeigu pažiūrėsi ankstesnės nuotraukas, tai plaukai čia prasidėdavo, dabar jie atsitraukinėja. Pas manęs irgi pabiškį pradeda šitie katinausias, kaip vadinas, kaip irgi vieną memą mačiau internetą. Tipo, aš penktoj klasė, tipo, užaugęs noriu būti kaip vedžytas, žinai, ir paskui 35 metų, tipo, tokia šitėjausis, kaip vedžytas iš Dragon Ball'o ir atrodai. Tik ne tą turėjau menį, apie Super Saiyanus galvojau. Atsakant klausimą, ar patogu, ne, tai nėra patogu, tai yra papildomas rūpestis, bet jeigu man reikia įtilpti į svorio kategoriją ir aš neįtelpu, aš vis dar turiu rezervą, kaip galiu greitai numesti. Henrikas Vykšaitis kažką tai yra padaręs, bet sako, kad nusiskuto ir nusikirpo, sako, nevelnė nepadėjo. Aš juokauju. Bet aš sąmoningai pasirinkau turėti ilgus plaukus, nes tai buvo įvaizdžio reikalas. Jo įvaizdžio reikalas ir tai buvo išskirtinis įvaizdis, turint omenį sportą. Nes sportą tai nėra dažnas atvejis. Aš nesakau, kad nulinis, nes yra ilgų plaukų. Yra. Bet... Yra tasgi įduodės, aš pamšau pavardį su ilga kasa. Tokia. Kai grynas buvo, jo. Ja. Bet jis irgi to buvo išskirtinis. Ir tuo metu, kai jis buvo vienas toks, tai irgi buvo vienas iš dalykų, dėl ko jis buvo išskirtinis.
Tai aš irgi norėjau turėti, vėlgi tą mano turbūt menišką prigimtis, visur ieškojau kažkokio išskirtinumo. Ir žinai, aš visada ką darydavau, priklausomai nuo to, kokiam rate aš būdavau arba sirasdavau, nes yra įskirtingo pobūdžio renginius patenki. Jeigu patenki kažkur tarp sportininkų ir tau reikia prisistatyti, tai aš sakydavau, kad aš esu rašytojas. Jeigu kažkur kokia nors intelektualesnė aplinka, to nenoriu pasakyti, kad sportininkai nėra intelektualūs, bet į kažkokią kūrybiškesnę, tada jau pristatydavau save kaip sportininką. O kodėl? Vėlgi tai yra tiesiog įdomu. Tai yra pristatyti save kitaip arba priešingai negu dauguma toje vietoje esančių žmonių. Čia toks dėmesio gavimas išskirtinis ar kaip? Ar čia bandai visus nustebinti, kad visi sportininkai, žinai, tokie kaip nešė lentelę sporto atstovų, kad sportininkai, mato, tai yra intelektualas. Arba rašytojai yra šiek tiek pasportavę. Turbūt noras pasąmoningas, o dabar tu tiesiog iškeliai tai paviršių, išskirtinai atrodyti. Bet visi mes, kurie lipame į sceną, skirtingose vaidmenyse, boksuotis, rodyti raumenys, kelti svorį, dainuoti, vaidinti. Mes visi norime daugiau dėmesio ir daugiau pripažinimo negu kažkokių kitų profesijų atstovai. Mumise tas dalykas yra. Ir žinai, kai būna komentarai, būna tokie, neva tai pašaipus, gal dėmesio trūkumas. Taip, mes esame vieni iš tų žmonių, kuriem norisi daugiau dėmesio. Tai čia šitokie, tie mano poelgiai buvo tiesiog ir yra išraiška to, kad nori įsidėmesio. Tik mes kažkaip, tai, žinai, dažniausiai ne lengvų būdų tą dėmesį gaunam, mes juos užsitarnaujam, mes dirbam sunkiai, kad gauti tą dėmesį. Kad užsitarnaujam, aš sutikčiau, taip. Kad atsiprašant, durną komentarą prašyti, tai čia daug pastangų nereikia. Iš tikrųjų, daug smegenų netgi nereikia. Ir jau dėmesio gauni, bet lipti į sceną arba kovoti. Ir tam pasiruošti. Jo, jau reikia daug savo silpnybių, savo demonų įveikti. Ja, ja, ja. O jų yra pas visus. Nesvarbu, kokiam tu lygiasi. Dėl sporto. Pas tavęs vis tiek sportai yra tokie labiau prie jėgos. Ot kultūrizmas, galiūnų sportas, paskui tas tavo senoji svajonė sunkia atletika. Pavyzdžiui, crossfito. Nebandėjai? Ne, nes aš suvokiu, kad aš esu per senas. Vienas dalykas, kitas dalykas. Crossfit'e, jeigu mes kalbame apie aukštesnį lygį, yra labai daug judesių iš sunkiosios atletikos. Taip. Ir dabar man daryti daug pakartojimų su ta technika, kurią aš turiu, nebūtų protinga. Tai yra, šitoje vietoje galima šiek tiek šitą mintį vystyti ir mano nuomonė apie crossfitą. Taip. Tai yra fantastiškas dalykas. Crossfitas vizualiai yra labai labai patrauklus. Pavyzdžiui, kultūrizmas kaip sporto šaka, jis, jeigu mes imame kultūrizmo varžybas, yra neįdomus, nes jisai statiškas labai. Noriu palyginimą pasakysiu. Jusainas Boltas per mažiau negu 10 sekundžių prabėga ir pagerina pasaulio rekordą. Kultūristas 10 sekundžių stovi nejudėdamas. Į ką yra įdomiau žiūrėti? Ne, nu nesakyk. Žiūrint, jūs seną boltą pažiūrį arba jau kultūristą, jeigu žinai, kas ką traukia, pavyzdžiui. Jeigu tikrai labai gražus kūnas, tai jeigu mes vėlgi žiūrim į Prienų rajono pirminybės, tai yra vienas dalykas. Jeigu mes žiūrim į Olimpiją, tai visa kitas dalykas. Ten žmonės kaip skulptorių nukalti. Ir nepaisant to, tai vis tiek yra nišinė sporto šaka. Ir tu pats, ateidamas iš sporto, tu tą grožį supranti ir tave jisai traukia. Bet plačiai auditorijai tai nebūtinai taip yra gražu. Tai kultūrizmas... Aš manau, kad gali būti, kad nėra gražu, todėl kad žmonės, žinai, jie linkia žeminti to, ką paslapčia, ko patys paslapčia žavėsi. Nes jie bijo, kad jie supranta, kad jie to negali turėti. Jie nepasiryžia tiek atiduoti, kad visą tą turėti, visą tą gauti. Todėl jie linkia yra smerkti, keikti ir žeminti visą šitą dalyką. Taip, tiesa, yra toks psichologinis mechanizmas, kad jeigu kažkokio žmogaus pasiekimai yra tokiame lygyje,
o mano yra daug žemesnėme, aš dabar noriu su tuo žmogumi susilyginti ir jeigu aš savęs negaliu pakelti jo lygį objektyviai pasiekimais, kitas būdas man su juo susilyginti yra stengtis jį nuleisti. Mhm. Toks psichologinis mechanizmas, dėja. Nu, čia kaip dabar, dėja žmonės taip elgiasi. Taip. Buvo skandalai su manim, kur jaunimas bando ant svetimo koto į dangų nuėti. Labai visokios nesąmonės kalba, bet toli vis tiek rezultatai kalba už save. Vienas į kovą net tie pasirodė, o kitas gavo malkų. O suprantė, nu žodžiu, ladu, gerai. Tegu jums sekasi gyvenime. O tai va, dėl crossfito. Tai ar tu bandėjai apskritai va, tą tokį dinamiškesnį galbūt sportą, va, kaip crossfitas? Nu, pavyzdžiui, savo į rutiną savo vėst. Ne, nebandžiau, nes aš bijau traumų. Aš bijau traumų ir mano tikslas yra dabar, kaip sakiau, rasto kelimo varžybose, tai arba šie metai paskutiniai, arba praėję buvo, kultūrizme aš daugiau nedalyvausiu, nes nuoširdžiai aš galiu viešai pasakyti, aš neturiu daugiau tam motivacijos, o eiti į dar vieną sporto šaką, kuri yra pavojinga dėl to, kad aš esu jau senas ir dėl to, kad aš neturiu tokios geros technikos, mano galva būtų neprotinga. Tam, kad eiti į crossfitą, tu turi tam būti gerai pasiruošęs. Taip kaip eiti kovoti, tam, kad eitum kovoti, tai tu turi mokėti gintis. Dengtis turi mokėti, taip? Vien smūgiuoti neužtenka mokėti. Ne, tu, ne tai, kad neužtenka, tu turi tiesiog būti pasiryžęs ir suprasti, kad kovos manai, tai nėra vien apie davimą, bet tai yra ir apie gavimą. Taip. Tu turi ir gauti tam, kad duoti. Taip. Bet tai vat aš tą suvokimą turiu, kad eiti į dar kažkokią sporto šaką, aš jai nesu pasiruošęs. Ir taip pat aš jau nebeturiu motivacijos ir laiko ir energijos dar vienai sporto šakai ruoštis. Mm. Aš dviejose jau buvau prizininkas, bent jau Lietuvos čempionatų. Tai dar viena jau neužtenka. Jau reikia dar kitą iš naujo gimti. Sakyk, o dabar gal prie knygų grįžtam. Kiek tu esi leidęs knygų? Tobulas kūnas, pasieks savo tikslą, kalendorius, tobulesnis kūnas, maistas sportuojantiems, 111 dažniausiai išduodamų klausimų, šešios apie sportą, iš jų dvi oficialiai yra bestselleriai. Bestselleris Lietuvoje yra nuo 10 000, kai tiražas yra 10 000. Ir taip pat pirmoji ir kalendorius buvo ta, kurį maksimui matėjai. Mes turėjome tuo metu 15 metais, man atrodo, čia buvo, ar 16, buvo sutartis su prekybos visų tuo tinklu ir jie savo stenduose didžiosiuose parduotuvėse visoje šalyje turėjo tuos stendus su mano knygomis. Yeah. Ir tai labai knygų tam... Apie ką ne? Pati pirmoji buvo... Iš esmės, visuose tu rašai apie tą patį, apie treniruotės, apie mitybą ir motivaciją. Mm. Tik tai tu pradedi po to ilgainiui šiek tiek pilstyti, arba ištuščiai keurą, arba liesti kažkokias temas, kurios yra labiau smulkmeniškesnės, tam, kad išvengtum pasikartojimų. Mm. Bet iš esmės, negi daug ką gali padaryti, pasakyti per vieną knygą. Mm. Bet kai viena yra knyga sėkminga, po to tu nori leisti antrą knygą ir leidiklą taip pat nori, kad tu ją leistum, tada pradė lysti į kažkokius smulkesnius dalykus, kurie yra įdomus profesionaliau sportuojantiems. Na, kas nori eiti gilin. Gilin. Ir čia atsiranda bėda. Kai tu pirmą parašai, pirmą pačią aš parašiau plačią auditoriją ir plačią auditoriją jinai buvo suprantama ir buvo naudinga. Po to antros tokios pačios tu negalėjau parašyti. Tu turi rašyti kažką, kaip tu sakai, eiti į gilį, o kai tu eini į gilį, tu jau siaurinį auditoriją, kuriai ta knyga bus įdomi. Tikrai va. Jau tada nebe kiekybė, o kokybė galbūt. Nu, ta prasme. Kokybė galbūt didėja, bet kam tu gali parduoti, skaičius mažėja. O kai tu rašai ir tau kaip savo laiką atidavusiam ir leidiklai vis tiek reikalingas rezultatas yra pardavimai. Faktas. Vis tiek dienos gale tu nori už savo atiduotą laiką, už savo atiduotą žinias, už savo atiduotą darbą kažkokį atlikį gauti. Taip. Ne tik tipo Facebook'o, maladės, seniuk, palaikau.
Stiek noriu kažką užsitepti ant tos rekelės. Gal tą rekelę gal turėti būtų jau gerai. Jo, čia irgi auditorija yra... Būna sunku suprasti, kad galiausia tu vis tiek už savo darbų... Atidavęs kažkiek valandų darbui kažkokiai, kažkokiam darbui arba kažkokiai veiklai, tu po to turi susimokėti sąskaitas. Jo. Ne, tai žmonės, kurie dirba įprastą darbą nuo 8 iki 5, tai jiems nelabai ir daina. Ir daug žmonių, kuriems visiškai nedaina. Kad, nu, ta prasme, taigi čia buvo, rašiai ir parašiai. Tai čia buvo, taigi sportinkas, nu, taigi sportuoju, pliumba. Taigi čia buvo, fofan, tai paini pasportuoti, vo, tu dalyvauji dar, kažką tu nori gauti dar. Ne. Ta prasme, ne, nu, nu, tu vis tiek atiduodi jėgas, atiduodi save, atiduodi savo gyvenimą, tu gyveni tom, ką tu darai. Ir, pavyzdžiui, vis tiek aš tikiu, kai tu rašai knygas, tai tavo gyvenimo suvalgė ta knyga neką mažiau, negu kažkokie kitokios veikalos. Nes tu pastovi apie ją galvoji, pastovi galvoji, kaip papildi, kokias mintis įdėti, kažkokią informaciją nori naują gauti, kažkom nori išskirtinumą kažkokią įvesti. Teisingai. Man knygos rašymas užtrukdavo maždaug panašiai kaip ir pasirengimas varžyboms apie pusmetį. Ir per pusmetį, taip nesiplėšydamas, neskubėdamas gali parašyti. Yes. Tik tai dabar tiesiog praėjo tas laikas, kai knygas yra prasminga rašyti. Tiesiog praėjo tas laikas, kai daug knygų yra perkama, kai jos yra skaitomos. Dabar atėjo laikas video formato. Jo, dabar video formatas labai. Čia turbūt ir didžiąją dalį pagalbos įnešė šiuolaikiniai Facebook, Instagram ir panašiai, kur daug informacijos tiesiog ir tu turi per kažkiek sekundžių, per 3 sekundės tu turi užkabinti žmogų. Per 3 sekundės atrodo galbūt labai naudinga informacija, bet per 3 sekundės neužkabinai. Swipe. Dėl šitos priežasties aš stengiuosi labai riboti tą žmonių arba kažkokių puslapių skaičių, kuriuos aš seku Facebook'e arba Instagram'e. Mano netgi buvo priejusiu, atsimenu, pažįstamą vieną. Sveikiau, sako, gal mes susipykę, sako, buvom dėl kažko, to prasme. Sako, gal kažkokį pyktį laikant mane, sako, nepamenu, sako, dėl ko, o tu kodėl klausiu. A, sako, kodėl tu manęs nesiki Instagram'ai? Sorry, sako, bet aš praktiškai nieko nesiku. Instagram'e aš labai mažai kas sako. Aš sakau, stengiuosi sekti Instagram'e tik tos puslapius, kur duoda, pavyzdžiui, tą informaciją, kur man yra naudinga. Nu, kur, arba kur aš galiu, žinai, kažkokį įkvėpimą gauti savo sritį, arba to pačio kontentą pažiūrėti, kokį maždaug, kokią kryptimą įdėjo ir panašiai. Jo, tiesa, nes jeigu tu pamatysi viską, kas gavo gėlių, kas paglostė katiną, kas nusifotografo, kas buvo prie baseino. Ir taip gauni. Jo, ir kas valgė sushi, jeigu tu gausi tą visą informaciją, tai reiškia, kad ta informacija atims tavo laiką iš kažko kito, kad tau geriau tavo profesiją padaryti. Visi nori tavo matyti tavo rezultatus, bet ir tu pačiu nori paplaukyti tavo spinduliuose. Bet jie nesupranta, kad palemba, o tau gyventi tai nereikia. Aš tai noriu nieko nedaryti, aš tai noriu tiesiog pasakyti, vat, Andrius Maldės, mano nuotraukas laikina, komentuoja už tai, už mano sušių valgymą, bet kaip Andrius savo auditoriją augina, kokias informacijas skleidžia, iš kur jam tą informaciją, kaip ją reikia pasisavinti, kad paskui ją perduoti, tai nelabai kas ir pagalvoja. Nelabai. Pastebėjai? Jo. Dėl to reikia būti labai kritišku, čia yra higiena, ne, kaip yra kūno higiena ir dantų valymas ir prausimasis, tokia pati turi būti informacijos higiena, ką tu seki, ką tu skaitai ir ką tu žiūri. Nes taip tu tiesiog užsiterši informaciją, kuri, jeigu nebūtinai žalą padaro, tai jinai nedavė naudos ir atimė laiką iš to, kad tu tą laiką galėjai skirti geresniems dalykams. Tai vat kalbant apie būtent higieną, ar tu turi kokius dienos ritualus? Pavyzdžiui. Galvą reikia plauti. Šaltas dušas, meditacijos. Galvą plauti, šukuotis. Ne, ypatingos. Ypatingos yra, ką aš pasakyčiau ir galbūt nuskambėtų įdomiai kaip antraštė, tokio tikrai nėra. Ką aš mėgstu anksti gultis, anksti keltis. Aš labai gerai tada funkcionuoju, kai anksti atsigulu, idealiu atveju tarp 9 ir 10 einu į lovą ir tada aš atsibundu apie 5 valandą. Mm. Ir tada geriausiai jauties. Geriausiai jaučiuosi.
Blemba, aš pasibėjau, aš irgi, kai aš buvau keliausi, atsiprašau, pertoksiu, pusė šešių ir eidavau tarp 9-10 miegot ir pradėdavau iš karto nuo bėgimo. Ir, na, lengvo tokio bėgimo pusvalandžio ir plus meditacijos sutipimais. Diena visai kitokia. Aš daug ramesnis, daug stabilesnis, toksai susikoncentravęs. O šiuo metu man neina atsikelt, man 7 žadintuvas, aš dar 10 minučių vartais, nu, nes negali. Ar aš pervargęs, ar čia tiesiog reikia perlaužti save, aš nežinau, kaip čia. Gal ir pervargęs. Aš esu skaitęs tokią teoriją ir ta teorija yra sakęs nekvailas žmogus, ten Eferdin, kuris buvo dietologas savo laiku dviejų sportininkų, kurie yra laimėję Volstrongas metrą, tapę stipriausiais pasaulio žmonėmis, galiūnais. Ir jis yra sakęs, tai nėra moksliniame lygyje patvirtinta, bet jis yra sakęs tokį dalyką, kad viena miego valanda iki vidurnakčio, pagal tai, kokią naudą teikia organizmo atsistatymui, yra prilygsta 2 valandom po vidurnakčio. Kas reikštų, kad jeigu tu užmigai 10 valandą ir iki vidurnakčio tu pramiegojai matematiškai 2 valandas, pagal atsistatymo kokybę 4. Ir jeigu tu miegojai nuo 12 valandos iki, tebūnie, 7, tai yra 7 valandos matematiškai, o jeigu tu miegojai nuo 10 iki 5, irgi yra 7 matematiškai. Nuo 22 valandos vakaro iki 5 ryto irgi matematiškai 7, bet pagal atsistatymą 9. 9. Iš paros miegui per parą tu atiduodi tiek pat laiko, bet atsistatymą gauni geresnį. Noriu pabrėžti, tai nėra moksliniame lygmenyje patvirtinta, bet tai yra teorija labai aukšto lygio sportininko ir trenerio. O dienos miegas. Ir dienos miegą miegu mašinoje daugiausia, kaip minėjau, kai tik tai. Gerai, vat, yra tokie momentai, pavyzdžiui, labai retai būna, kada gaunasi, nežinau, ten, jeigu ten į kelis mėnesius vieną, du kartus gaunasi. Dienos miegai, tai čia geriausiu atveju. Būna atsikeli po kem minučių, po valandos, dar labiau atrodo sulaužytas, negu buvai. Čia yra skirtumas fiziologinis, kai tu ilgiau miegi, tu įkrenti į gilaus miego fazę ir kai iš jos atsibundi, tada tu ir jautiesi taip. Tam reikalingas žadintuvas. Aš neatsimenu dabar tiksliai, moksliškai, kiek reikia pramiegoti, kad tą į gilaus miego fazę įkristum, bet aš kai treniravau save, kai pradėjau save treniruoti, tam dienos miegui miegodavau mašinoje ant galinės sėdynės, mašina yra tamsinta. Tai aš statydavausi žadintuvą, man atrodo, 30 minučių. Nu, ir tada žadintuvas suskambėdavo. Ir kaip minėjau, po to aš išmokau greitai užmigti ir dar prie žadintuvo atsibusti po 15 ar 20 minučių miego. Tai yra, nereikia leisti savo miegoti per ilgai. Kita vertus, keletą metų aš treniravau krepšininko Ramūno Šiškausko žmoną Editą ir jinai pasakojo, kad man irgi buvo įdomu ją treniruoti kaip klientę dėl to, kad jinai pasakodavo man apie savo vyrą, kaip vyras sportuodavo, koks režimas būdavo, man ta informacija buvo auksinė. Krepšininkai, pavyzdžiui, miega tą dienos miegą, pietų miegą po rytinės treniruotės ir jisai būna trunka iki kelių valandų. Vat jie gerai jaučiasi. Todėl vat irgi yra. Nes, pavyzdžiui, ir LeBronas Džeimsas, man atrodo, buvo irgi parašyta, kad jisai į dieną miega 12 valandų į parą. 12 valandų, tai. Tai mes kalbėjome prieš tai apie sunkiaatlečius. Tai sunkiaatlečių rinktinės režimas, nu ir visų to olimpinio lygio yra, jie atsikelia ryte, daro mankštą. Tai kaip galima tai suvokti kaip apšilimą. Tada eina pusryčiauti, po pusryčių yra pusryčių miegas. Po pusryčių miego ateina į rytinę treniruotę, po rytinės treniruotės pietus, po pietų pietų miegas. Po to eina, jeigu reikia kažkam užkandis ir vakarinė treniruotė. Bet esmė yra ta, kad jie po pusryčių eina miegoti ir po pietų eina miegoti. Jie treniruojasi irgi 6 dienas per savaitę, iš tų 6 dienų 3 dienos turi rytinę ar vakarinę treniruotę. Tai jie 2 kartus per dieną miega. Tai Geras. yra, mes negalim sau to leisti, bet tai turėtų būti idealiame pasaulyje, kuris niekada nebus idealus. Ne. Mums būtų toks idealus grafikas. Nu, kai papuolė į tą rinktinę, papuolė į tą bazę, tai
kažkaip tai, kažkaip tai ten menžina taip gyventi. Todėl kartais ir būna o aukščiausiam lygio tie MMA kovotojai arba boksų kovotojai. Jie išvažiuoja į kempus. Išvažiuoja į kempus, ten tam kempai ir gyvena. Visas ten gyvenimas jau toks ir vyksta ir toliau nuo šeimos, nes centrinė jau pavažiavos, ten visi agresyvus piktas ir panašiai. Ir tu pastatės ir režimas. Maistas, sportas, miegas, maistas, sportas, miegas. Tu norėtum taip gyventi, tau nebūtų nuobodu? Jeigu galutiniam rezultate mano honorarai būtų atitinkami, ne. Galbūt aš kaip tik norėčiau taip gyventi. Nes aš dabar žinau, kad aš daug ką nuveikiu, bet būna daug laiko, kur aš tiesiog prašvaistau. Prašvaistau, nes tu esi kaip pervargęs, tu negali netgi priversi versti turimo darbo nuveikti, bet tu sėdi vat ir ar paskrolini, arba prastumi, arba su kažko prasišneki, apie, žinai, kas gero, kas geresnio, apie nieką. Bet tu niekur nenuini, kur tu galėtum pamiegoti. Bet tu ant tiek pervargęs esi, kad tu tiesiog ir tingiai įtmeguot, nes, žinai, būna toks, nu, tok, aš viso, nuo visko norisi pabėgti, nuo savęs norisi pabėgti. Ne man tave mokyti, nes tu, kaip sportininkas savo srityje, yra, esi aukštesnis negu aš savo srityje. Todėl aš noriu pirmą mus į vietą sustatyti, savo vietą, save į savo vietą pastatyti. Ir vis dėlto. Kai aš rengiau varžyboms Liną Pernavą, aš žinau tą jo irgi problemą, kaip ir tavo, kad jisai nuolat turėjo miego trūkumą. Žinai, kai rengiasi kultūrizmo varžybom, yra trijų tipų treniruotės su svoriais, yra kardio tam, kad riebalus degintum, ir yra pozavimas. Tai pozavimas būtinas, nes tu lipsi į sceną, svoriai irgi būtini, nes tau reikia auginti arba išlaikyti raumenys. Kardio galima daryti, galima nedaryti, priklausomai nuo to, kokia griežta dieta ir taip toliau. Tai aš jam buvau įkalęs į galvą ir atsimenu vieną kartą jisai davė interviu ir antraštė buvo tokia. Kai randu laiko padaryti kardio, einu miegoti. Nes tai, vietų kardio? Jo, nes tai yra svarbiau. Nesgi visas atsistatymas ir tu šitą, žinai, tau nebus naujiena, kad faktas, vyksta kad, tada, kai tu miegi. Kad persitreniravimas yra daug prašiau, negu nedasitreniravimas. O kai nedamiegi, tai beveik visada bus persitreniravimas. Tas yra faktas. Bet reikia dirbti. Reikia dirbti, reikia kažką daryti. Žiūrėk, dabar prieisim prie kelių klausimų iš mūsų sekėjų. Ką manai apie grybų gėrimą vietoj kavos? Mača, maka, Lion's Mane ir taip toliau. Žinom, nuoširdžiai nežinau, apie ką klausia. Nežinai. Ir aš galiu pasiteisinti, yra daug dalykų, kurie galbūt yra nauji. Aš net nežinau, ar šitas dalykas naujas, bet aš jų tiesiog nežinau. Supratau. Kada baltymai virsta riebalais? Tada, kai teoriškai baltymais virsta jie tada, kai yra jų labai labai daug suvalgoma. Ar žmogus, kuris nėra sportininkas, gali suvalgyti tokį baltymų kiekį, teoriškai gali, praktiškai aš nematau, kad tai atsitiktų. O kiek reikia valgyti baltymų? Aš nežinau. Kodėl nežinau? Paaiškinsiu savo atsakymą, kodėl nežinau. Tiesą sakant, va, dabar visai nesiniai. Yra technika, tipo, jeigu noriu urginti raumenį, tai turi tipo 2 gramus ant savo kūno svorio. Taip, tai va dabar šitą dalyką ir paaiškinsiu. Nes neišėjo studija ir aš prenumeruojusi Arnoldo Švarsnegerio newsletterį. Ten būna, jisai parašo įdomių dalykų apie remiantis naujausiais moksliniais tyrimais. Visai neseniai buvo išėjęs mokslinis tyrimas, kuris buvo ne vienas mokslinis tyrimas, bet apibendrinimas daugybės tyrimų. Ir ten buvo galutinė išvada, kad nepaisant to, koks yra tikslas, svorio metimas, raumenų auginimas, nepaisant tikslo, mums visiems reikia valgyti 2 kartus daugiau baltymų, negu iki šiol buvo rekomenduojama. Ir iki šiol, kai buvo rekomendacija, kad reikia, norint auginti raumenis, valgyti 2 gramus baltymų vienam kūno kilogramui, ką tu pasakei, tai aš pats geriausius rezultatus gaunu valgydamas tarp 3 ir 4. Ir dėl to, kai tu paklausai, kiek reikia valgyti, mano atsakymas buvo, nežinau, nes yra teikiami, arba buvo teikiami vienie skaičiai, o praktikoje veikia kiti skaičiai. Jo. Ir aš labai dažnai dabar, žinai, kai aš buvau jaunas,
Aš turėdavau labai paprastus atsakymus į visus klausimus. Paklausai, kiek reikia? Du. Jo. Dabar aš tokių atsakymų neturiu. Nes gali būti nuo tiek... Bandai eit gilin. Jo, nes kuo pradė labiau gilintis, tai tu mažiau žinai. Nes nuo tiek iki tie gali būti. Anksčiau sakydavo, kad užtenka dviejų, dabar išėjo tyrimas, kad reikia du kartus daugiau negu buvo rekomenduojama. Tai gali būti, kad tai, kas buvo daroma sporto praktikoje, intuityviai, tiesiog pagal jausmą, buvo teisingai ir mokslas po to suprato tik tai vėliau. Arnoldas Švarcnegeris yra pasakęs tokią frazę, kad pastarosius dešimtmečius moksliniai tyrimai pateikė išvadas, rekomendacijas, kuriomis mes jau naudojamės ir ką mes darėme prieš kelis dešimtmečius, vadindami tai intuicija. Tai yra, jie jautė tai, ko sportas tuo metu dar nežinojo. Bet kaip reikia tada surinkti būtent vat, tą skaičių? Va, pavyzdžiui, aš dabar sveriu 102 kilogramus šiandien. Kad aš gaučiau 400 gramų, Jėzus Marija, 400 netgi, kiek čia galvosi, 10 gramų. Tai man... 300 jau būtų gerai. Bet... Primenu, kad 100 gramų steiko nėra 100 gramų baltymo. O šiek tiek virš 20. Jo. Kai tu spaudi štangą ir tau reikia padaryti 10 pakartojimų ir po 7 tau jau skauda ir sunku, tu jos nepadedi ir atlieki 8, 9 ar 10. Tiesa? Nu, jeigu padeda. Taip. Kai valgai, yra tas pats. Jeigu mes kalbame apie sportinį rezultatą, tu valgai dar tiesi valgyti tada, kai tu jau nebenori, bet vis dar valgai. Tai yra taip suvalgomas tas aukštas baltymų skaičius. Ir kito kelio, kai būtų lengviau tai padaryti, nėra. Gerai. Tai tiesiog yra sunkus kelias. Kitas klausimas. Betgi buvo tokie tipo tyrimai, kad žmogus organizmas per vienas valgymą jis negali pasisavinti daugiau negu 25/30 gramų. Mhm. O tai reiškia, tai kiek man čia reikia valgyti? Jeigu mes šitą... Nu čia, pavyzdžiui, mane paėmame 100 kilogramų. Mhm. Jeigu mes šitą tyrimą paimsime kaip tiesą, nekvestionuojamą, ir mes paimsime kaip tiesą, kad reikia suvalgyti tuos 2 gramus baltymų, vienam kūno kilogramui, tai tebūnie, jeigu tu valgai 6 kartus per dieną, kas jau yra daug, ir tu po 30 gramų baltymų, kas yra viršutinė riba, to, kas, kalbant apie tą rekomendaciją, 6 kart 30 yra 180. 180 gramų baltymų per dieną. Turint omeny, kad būtų raumenų augimas, reikia bent jau 2 gramus baltymų, reikia 2 gramus baltymų suvalgyti, 180 dalinam iš 2, gauname 90. Kas reikštų, kad nebūtų daugiau raumenų turinti, kad sportininkai neturėtų daugiau raumenų negu 90 kg. Bet jeigu tu turi 102, tai reiškia, tavo organizmas galėjo pasisavinti daugiau negu 30. Antraip, iki 102 tu nebūtum užaugęs. Kažkaip tai taip. Tai reiškia, pažiūrėsiu tą, nu taip, į praktinę momentą, tai faktas. Einant atgal, iš to, ką tu jau turi, kiek organizmas turėjo pasisavinti tam, kad tu toks būtum, 102 kg, tai jis negalėjo pasisavinti taip mažai, kaip yra teigiama, kitaip tu nebūtum 102 kg. O turint omenyje, kad yra ir sunkesnių sportininkų. Bet ir yra daug, matai, kaip jeigu dabar žiūrint į kilogramus, skysčių labai daug. Nu, pavyzdžiui, aš po savaitgaliu, aš praeitą savaitę buvau 99,9. Po savaitgaliu aš buvau 104,2. Ir paskui pas mane vėl nukrito po kitą dieną aš svėriausi, jau 101 buvo. Šiandien vėl 102, nes vakarinės turėjau, nes aš prieš tai fastinau. Sviravimas visada yra taip. Bet čia skysčiai, labai daug skysčiai. Ateina, išeina tie skysčiai. Taip, bet objektyviai raumenų masė, jinai taip smarkiai nesikeičia. Ne, vis tiek, kiek gali žmogus va, fiziologiškai, va, taip, normaliai, be jokių priedų užauginti raumenų masės, grino raumens?
nėra mokslinių tyrimų, kurie tai pasakytų, bet aš tiesiog daryčiau spėjimą, kad... Tik aš gėjau fiziologiškai ten pat 2 kilus, gali būti. Oje, 200 gramų gal ar per mėnesį. Ai, turime jį per mėnesį. Yeah. Ok, jeigu tu dabar su konkretinai klausimą. Dorianas Jeitsas, vienas geriausių visų laikų kulturistų, kuris laimėjo Mr. Olympia titulą nuo 92 iki 97 imtinai, jisai yra sakęs, kad 12 kg per metus yra fantastinis rezultatas, kuris tam, kad jisai įvyktų, turi būti ir genetiškai pakankamai geras, ir režimas turi būti geras, treniruočių miego mitybos, tai yra daug dedamųjų dalių. 12 kg per metus yra 1 kg per mėnesį, arba 250 gramų per savaitę. Tai yra labai, turint gerą genetiką ir gerą režimą. Mm. 250 gramų per savaitę. Ir tai ne kiekvienais metais, nes nebūna taip, kad sportininkas kiekvienais metais po tos 12 prieauktų. Idealiam pasauliu, jokiamis kartu. Jo, idealiam pasauliu, idealiom sąlygom ir nei pasaulis idealus, nei sąlygos, nei mes. Nei rezultatai. Kitas klausimas, ar galima vakarais valgyti angliavandenius, turint tikslą deginti riebalus? Dažniausia rekomendacija bus, ir ta rekomendacija turi racijos, kad vakarė jau nevalgyti, bet galiausiai vis tiek taip pat tai galima suvesti į bendrą suvalgytų kalorijų per dieną skaičių ir bendrą suvartotų angliavandenių per dieną skaičių ir ypatingai, jeigu vakarė darė žmogus treniruotę po darbo, daug žmonių taip sportuoja, ir vakarė jisai valgo angliavandenius, ir jeigu to angliavandenių nėra per daug, tada tie angliavandeniai suvalgyti atstatys glikogeną. Glikogenas yra energijos atsargos raumenyse arba kūras mašinos bake. Jeigu pili tiek, kiek į tą baką telpa, tai baką pripildai. Jeigu pili daugiau negu telpa, kūras pradeda tekėti per kraštus. Jeigu angliavandenių valgai daugiau negu raumenys gali pasisavinti, tie angliavandeniai tada virsta kūno riebalais, teka per kraštus. Taip. Tai galima, bet tada tai neturi viršyti to kiekio, kiek organizmas gali pasisavinti. Aš kur žinoti, kiek jums reikia? Tik tai eksperimento būdu. Eksperimento būdu. Jo. Dažniausiai žmonės pervertina tuos skaičius labai dažnai, kiek jie per treniruotę sudegina ir kiek po to gali sau leisti suvalgyti. Dažnas iki moteriai 20-30 gramų užteks, vyrui galbūt ir apie 50. Nes mes kalbame apie žmogų, kuris nėra sportininkas ir kuris nedaro profesionalios ir labai sunkios treniruotės kiekvieną kartą, kai jis ateina į salę. Mhm. Tai reikia taip pat savikritiškai savai vertinti. 50 gramų, sakai, užtenka. Daugiu atveju tada užteks tam, kad raumenys atstatytų tą glikogeną. Geras. Nes jeigu valgo daugiau, ir čia aš ne tavo taikau, noriu pabrėžti. Aš suprantu. Jo, čia mes kalbam apie, aš kalbu apie plačią auditoriją. Man šiaip, o tai irgi įdomu, apie paprastą žmogų, kuris nuina karsto karto, ten pasitreniruoja, biški pastumdo, biški pašneka, biški telefoną pasėdė, vėl pastumdo, gal okay. Biški prasibėga. Tai kiek kalorijų jisai greičiausia sudegins? Keli šimtus? Nu, 300-400. 400, nu tai čia jau geras bus, gera treniruoti. Paprastam žmogui, kad 400 sudegintų. Paprastam žmogui. Jo. Patikslinam. Taip, taip. Jeigu 400, tai 100 gramų ryžių turi apie 360 kalorijų. Mhm. Tai yra tik jisai gali sau leisti, bet tada jis reiškia labai gerą treniruotę padarė. Pagal tą jo fizinį pasirengimą. Kokios dietos pas laikais? Net jeigu reiktų, netgi kalbant apie mano varžymį pasirengimą, dietą įvilkti į mokslinį kažkokį terminą, tai jinai neįtilptų. Galima būtų sakyti, kad keto dietos, keto, kai yra sportinis keto variantas, kai yra valgoma daug baltymų, šiaip keto dieta būtų valgyti kažkiek baltymų, daug riebalų ir nevalgyti angliavandenių. Sportinis variantas yra valgyti daug baltymų, vidutiniškai riebalų ir virtualių angliavandenių. Virtualių tai reiškia, kai plika akimi matomų, ryžių, grikių, avižų, makaronų, vaisių nevalgai. Bet valgai žalias daržovės. Mm. Tai vat, kaip aš neįtelpu į šitą dietos apibrėžimą, dėl to, kad aš nevalgau tik žalių daržovių, aš valgau ir pomidorą, ir papriką, o dauguma kulturistų ir morką
laikosi principo, kad jeigu daržovė turi tą šiltą kažkokią spalvą, oranžinę, raudoną, jinai turi šiek tiek daugiau cukraus, tai negalima valgyti dietos metu. Mm. Kas ant popieriaus yra tiesa, aš ir aš su to nesiginčiu, tiesiog aš to nesilaikau. Ir pagal tą variantą tada tu neturi valgyti pieno produktų, nes pieno produktuose yra laktozė yra pieno cukrus, o tu turi nevalgyti angliavandenių. Aš varškės valgau nuo pusės iki 1 kg per dieną. Aš labai ją mėgstu ir man organizmas ją labai gerai pasavina. Paprastą varškę ar kokią grūdėtą, pavyzdžiui, varškę? Paprastą liesą varškę. Nuo 0,2 iki 0,5% riebumo. Tai mano dieta tada galima būtų pavadinti, kuri man geriausiai veikia, reiškia labai mažai angliavandenių. Tai yra tiek, kiek tik tai netiesiogiai gauni iš daržovių ir iš... Bet čia pasirašymų metu. Jo, jo. Ir labai daug baltymų. Daržovių aš irgi neriboju ir nežiūriu, kokios spalvos yra daržovė. Ar kruopų nevalgau. O jeigu tai nėra pasirengimas, tada prisideda kažkiek kruopų. 100-200 gramų per dieną ir tada ir vaisių neriboju. Man skanu. Vaisių uogų neriboju. Okay. O šiaip įprastai, o dabar, pavyzdžiui, laikysi dietos ar valgai, kas po ranką papuola? Dažniausiai pas sportininkų tai būna, jie laikosi kalorijų deficito, jie laikosi kažkokių apibrieštų dietų arba produktų, tik varžybos baigėsi, viskas, nuo lenciūgo nutrūksta žmonės. Mano atveju dažniausiai buvo, kai aš rengdavausi kultūrizmo varžyboms, tas svoris... Kai aš pradedu mesti svorį arba deginti riebalus ir varžybinis, būdavo apie 5 kg. Tai yra santykinai nedidelis sviravimas. Nes rekomendacija yra, kad tas svoris nesiskirtų ne daugiau negu 10%. Tai jeigu užsvirvi apie 100, tai aš turėčiau mesti ne daugiau negu 10 kg. O man tas sviravimas gaudavosi apie 5. Kas sako, kad kai baigėsi varžybos, aš nepersivalgau ir aš didelio pilvo neužsiauginu. Ir aš tada tiesiog, aš daug valgau sveiko maisto, Bet būtent didžioji dalis mano maisto yra sveikas. Sveikas maistas. Ir dėl to aš tų tarpsusnių daug riebalų neužsiauginu. O dabar ką aš darau? Dabar, kadangi artėja vasara, aš noriu šiek tiek gražiau atrodyti, taip aš šiek tiek prisilaikau, aš neskaičiuoju, aš netgi ruošdamasis varžyboms niekada tiksliai nežinau, kiek kažko suvalgau. Nesuskaičiavęs. Intuityviai dariau. Vėlgi tai yra dar vienas paaiškinimas, kodėl aš neturėjau arba nenorėjau turėti trenerių, nes man duotų schemą, kurios aš vis tiek nebūčiau laikęsis. Dėl savo meniškos prigimties. Yeah. Aš jaučiu, kad šiandien neatsistatęs, tada šiek tiek daugiau pavalgau. Jaučiuosi gerai, šiek tiek galiu save labiau paspausti. Bet ne pagal tai, kad pirmadienį tiek, o trečiadienį tiek. Ok. Įdomu. Bet nemanai, kad būtent dėl to rezultatas skiriasi? O skiriasi į kurią pusę? Kad aš galėjau galbūt daugiau pasiekti? Yeah. Aš sutinku su tuo, kad aš galbūt galėjau daugiau pasiekti. Ar tai būtų, ar aš būčiau sukaupęs tą suvokimą, kurį turiu? Ne. Ir ką man tai daugiau pasiekti, jeigu aš neturėjau tikslo gauti profo kortą? Mhm. Aš neturėjau tikslo gauti profo kortą dėl to, kad profo kortą pati savaime jinai neužtikrina didesnio atlygio. Aš jokių būdų tai, ką aš dabar pasakiau, nežeminu tų, kurie Lietuvoje, o jų yra vienetai, turėjo arba turi profo kortą. Natalija Murnikovienė, Dainius Barzinskas, Dainora, tai yra fantastiški pasiekimai ir noriu pabrėžti, kad man iki jų toli kaip sportininkui. Bet aš dėl savo meniškos prigimties, aš visada norėjau šalia sporto daryti ir kitus dalykus. Aš netgi kultūrizmui susikoncentruoti ilgiau negu pusmečių negalėjau. Nes po to arba kitą pusmetį, arba knygą rašyti, arba galiu nam ruoštis. Tai koks iš manęs profas? Įdomiai. Rašo žmogus, nu čia toks labai keistas klausimas, aišku, nu bet aš gerbint mūsų subscriberius, aš užduosiu. Ką geriau rinktis, kreatiną ar proteiną? Ir ar kreatiną reikia vartoti tomis dienomis, kai nesportuoji? Aš suprantu, aš irgi lygiai taip pat, o taip žiūrėjau į tą klausimą, kai tu dabar žiūri mane, bet... Ir galima aš tada meniškai atsakysiu. Meniškai. Jeigu jūs nemokate, negalite prisiversti, pristraukimų daryti, pritupimų daryti, mirties traukos, nesvarbu, ką jūs pasirinksite ir ar gersite tomis dienomis, ar negersite, ta prasme, iš to nieko nebus. Jeigu jūs mokate šitos pratimus daryti, bazinius pratimus aš turiu menį, ir jūs juos darote, tada pridėjus kreatiną ir proteiną, jūsų rezultatai galbūt iki 5%, galbūt iki 10% padidės. Mhm.
pagerės. Bet esminį rezultatą jums duos, ar jūs mokate laiku nueiti miegoti, nes tam reikia prisiversti, nes reikia telefoną išjungti ir neskrolinti. Ar jūs prisiverčiate ryte išsikepti ir išsiverti kiaušinių, o pietoms ryžių, pavyzdžiui, su vištiena. Ir ar jūs prisiverčiate tuos pratimus daryti, kurie yra sunkus. Čia yra esminiai dalykai. Yra dar, aš atsiminį minėjau šitame mūsų pokalbėje Stan Efferdin, kuris iškėlė tą teoriją apie miegą, nes jis buvo galiūnų tų geriausių treneris. Jis yra pasakęs tokią frazę, kad jeigu tu religingai geri kreatiną, o miegi 6 valandas per parą... Tai tu esi idiotas. Taip. Aš esu girdėjęs šitą frazę. Tai ta žmogus yra idiotas. Nebūtinai tas, kuris klausėme šito nežinom. Ne. Bet apie tą žmogų, kuris galvoja, kad kreatinas sutvarkys visos jo gyvenimo problemas. Jo. Faktas. Nu, ir šiaip kreatinas ir baltymai biški kiti dalykai, skirtingi. Kaip išvengti traumų ilgalaikį perspektyvą ir neprarasti džiaugsmo sportuoti? Nu, aš šito ieškau tada klausimą. Kalbant iš apie sportą, kuriuo aš užsiminėjau, nes reikia tada atskirti tavo ir mano sportą, nes ten yra skirtinga filosofija. Mano sporte, norint išvengti traumų, yra kvaila būti didvyriu. Kvaila, kai tau skauda ateiti ir vis tiek daryti, arba išgerti nuskausminančiųjų ir daryti. Ir daug žmonių, aš esu pasmatęs ir kalbėjęs su jais, tą dalyką daro ir jie tai supranta kaip didvyriškumą. O tai yra kvailumas. Nes ypatingai, jeigu tu išgeriai nuskausminančiųjų ir tu toliau sportuoji ir tau tuo metu neskauda, tai tu greičiausiai tą pažįstą vietą labiau žaloji. Tai kadangi nuskausminantys veikia, tu to dabar nesupranti. Čia kaip tu eini, nukritai ir nusibrozinai delną. Ir dabar reikia, kad jisai užgytų iki to laiko, kol tu vėl galėsi kažką rankoje laikyti. Ir tu dabar nelauki, kol jisai užgis, o išgeriai nuskausminančių ir trini delną jas valtą. Gal dėl to, kad nuskausminantys veikia, tu nejauti, bet tu giliau ir labiau jį žaloji. Taip. Tai nebūti didvyriu ir jeigu skauda, nedaryti, leisti savo pailsėti. Ir va, aš šitos idėjos visą laiką laikiausi. Na ir dėl to tas mano 20 metų jau trunka ta varžybinė karjera. Ir dar aš pasakysiu, kad aš į galiūnus, kurie yra daug ekstremalesnis sportas negu kultūrizmas, atėjau po 15 metų varžybinio kultūrizmo. Ir aš po 15 metų varžybinio kultūrizmo buvau sveikas tam, kad dar eičiau į galiūnus. Geras. Arba pakankamai sveikas. Šiaip geras rezultatas. Kaip suprasti, kad tavo kūnui jau tikrai reikia poilsio. Mes jau šiandien kalbėjom apie tai. Jo, kai... Bet... Kai tu darai ir jauti, kad tu jau darai kaip darbo, ne dėl to, kad tau gera, tai jau reikia poilsio. Nes aš vėlgi darau prielaidą, kad mes kalbame su žmonėmis, kurie nėra profesionalai ir kuriems nereikia ir per skausmą, ir per negulėti, taip kaip tau tenka. O jie treniruojasi vardant geresnės gyvenimo kokybės, geresnės išvaizdos, geresnės savijautos, darbingumo, produktyvumo ir taip toliau. Tai jeigu jau tau reikia prisiversti, šiaip tu nesi tinginys, tu mėgsti sportą, bet tau jau atėjo laikas, kai tu turi save priversti, reiškia, tau jau reikia prisiversti geriau palsėti. Bet rezultatą nuo to gali nukentėti. Nu, pavyzdžiui, jeigu žmogus nori ot vasarį pasiruošti figūrą. Labai trumpalaikiai perspektyvoj. Nes dažnai, arba iš vis nenukentėti, nes dažniausiai tas polsis tai nenuėti į salę 2, 3 arba maksimum 7 dienas. Jeigu tu treniravaisi 5 arba 10 metų, tu per 2 arba 3 arba 7 dienas, mums visiems atrodo priešingai, bet tu nepameti raumenų. Nors mes visi bijome, kad tai vyks. Po 3 dienų jau atrofuojasi raumuo. Jis neatrofuojasi. Nu, taip, pradeda, taip, nyti. Jo. Mažėti. Jo. Raumenyse po krūvio yra uždegiminiai procesai. Kai yra uždegiminis procesas, raumuo ištinsta, jame yra daugiau vandens. Kai uždegiminis procesas praeina nuslūksta, tada vandens lieka mažiau.
Tiesiog jisai yra mažiau ištinės, jisai yra normalus. Ištinės. bet tu jo nepraradai, jis dabar yra tik tai normalus, nes patreniruotis jisai yra prisipumpavęs krauju, po to tas praeina ir dar po to kažkiek laiko dėl tų mikrotraumų patirtų jisai yra ištinės, nes tai yra uždegimai. Ar turi patarimų, kaip atsirinkti tikrai gerus vitaminus papildus? Neturiu. Čia yra žiauriai sunku. Tai reikia jau kalbėti su kažkokiu biochemiku. Aš kaip treneris arba kaip specialistas, žinai kaip yra miškas. Kažkas labai gerai žino, iš ko spyglys susideda, iš ko vilko ūsas labai gerai susideda ir šerno šūdas, tai yra kažkokias labai smulkmenas. O kažkas žino tiesiog, kaip miškas funkcionuoja. Yra medis, auga krūmas, kada ateina žiema, po kokiu medžiu vilkas arba šernas slepiasi. Tai aš nežinau tų tiek daug visokių detalių, kažko labai giliai. Aš galbūt geriau žinau tą bendrą tokį paveikslą. Tai vat šitas klausimas, jisai galbūt jis biochemikui, kažkokiam farmacininkui būtų tikslingesnis negu man. Aš esu... Nesidomėjęsis. Sportininkas, praktikas, bet ne mokslininkas. O domėjęsis nesi? Nu, gal bendravęs su kokios nors specialistas? Aš esu bendravęs, bet tie atsakymai, kuriuos gavau, arba žinios, kurias aš jau turiu šitoje srityje, manau, yra dar nepakankami tam, kad aš jau galėčiau duoti patarimą. Supratau. Bet aš turiu tau patarimą. Noriu tau padovanoti mūsų sporto papildą, nežinau, jis yra gavęs, nėra gavęs, bet aš labai tikiuosi, kad pabandysi. Tu žinai, kad čia yra aminorūgštis, yra mikromakroelementai, kurie tau, bičiuli mano, bus tikrai, tikrai į naudą prieš po treniruotės. Ačiū tau labai ir dar kartą tave nuvilsiu kaip pokalbio pradžioje. Taip. Aš jau antrą indelį geriu, o čia bus trečias tavo papildo. O! Malonu, tikrai malonu. O čia tavo atminimui mūsų du lipdukai. Dėkui. Nori aš neskaitęs pasakysiu juodųjų serbentų skonio, nes aš neturėjau laiko paskaityti. Jie yra tokio violetinės spalvos purple angliškai. Taip. Buvo iš pradžių spanguliu, atrodo. Ir tirpumas buvo prastesnis pirmo varianto. Dabar geresnį tirpumą padarė, nes labai daug žmonių... Nuosėdų buvo daugiau toje plaktuvėje. Tau dabar nereikia tikrinti, ar aš tikrai žinau apie šitą papildą. Tikrai žinau. O kokias lipumus galiu? Nes tu vis tiek žmogus vartojantis papildus jau daug metų, tai kokie tavo atsilipimai būtų? Žinai, yra išsireišimas, kas krenta į akis pirmiausia, tai kas labiausia krenta į burną, tai labai švelnus ir natūralus skonis, neerzinantis skonis. Nes po daug metų papildų gėrimo, tai jau pradėti darytis iki kažkokio lygio iš rankus. Veikimas yra geras, man labai patinka beta-alanino veikimas, žinai, tas badimas. Yra žmonių, kurie nemėgsta, man yra didelis kaifas. Bema, aš būna, atvaru trinkę, ir tas sakys, pradėtis, man viskas niešti pradėtų, bet kai kas taip, žinai, kai niešti kažkas, gerai pasikasyti. Tas fainas, geras jausmas. Man žiauriai faina, tai veikimą aš tikrai jaučiu. Aš, dėl to ir aš pasakiau, kad aš jau dvi pakuotės esu sugeręs, nes jeigu nejaučiau, tai aš negerčiau antros ir trečios neimčiau. Tai dėkui. Ir kaip sakiau, skonis taip pat man patinka, tai kad jisai natūralus. Juodieji serbentai yra mano mėgstamiausia uoga, aš kiemet du krūmus turiu, trečią pasodinau. Geras. Žiūrėk, dar klausimas. Kodėl rinkoje tiek daug blogos sudėties vitaminų ir papildų? Žinai, kaip yra sakoma, žiniasklaida yra visuomenės atspindys, tai papildai yra pirkėjų atspindys. Jeigu pirkėjas ieško žemiausios galimos kainos, už kurią galima gauti tik tai minimalią kokybę, tada gamintojas ją daro. O kaip ir jo, yra tiesos. Nes visą laiką netgi žmonės nepasitairauja nei kokybės, nei kažką. Iš karto apie nuolą, netgi kainų nežino, o nuolą gauna. Kokia tavo nuomonė apie šiuolaikinį jaunimą, kurie mieliau renkasi laisvalaikį ant sofos? Labai sunku būti objektyviam, nes nu, istoriškai taip jau yra, o istorija apibrėžia, kad kartai yra kas 25 metus. Ir žinai, labai greitai tas laikas praėjo, kai aš buvau
jaunas yra, kai aš girdėdavau apie jaunimą, ir dabar aš dabar, ir aš dabar esu toks pats bambeklis, kokiu aš anksčiau nemėgdavau. Mhm. Kiekviena karta yra kitokia, kiekviena karta turi tai kartai būdingus tikslus, ir kiekviena karta, kuri yra nueinanti, o mes kažkada būsim nueinantys arba jau pradedam nueidinėti, nesupranta ateinančios. Neskubėk. Ir galiausiai vis tiek labai dažnas iki pasirodo, kad atėjusi nauja vis tiek buvo geresnė, protingesnė ir pasauliui dar šiek tiek į priekį pastumė. Čia galbūt yra kažkokie atskiri individai, kurie mėgsta gulėti ant sofos, bet jų buvo visais laikais ir visose kartose. Ir Antanas Sireika apie tai, treneris Sireika apie tai kalbėjo, kai vyrus, kai kurios pavadino Cezario salotomis, o ne karvedžiais Cezariais. Tai tiesiog kai kurie vyrai yra salotos nepriklausomai nuo to kelintų metų gimimo arba kurios kartose yra buvę. Bet aš esu šventai įstikinęs, tiesiog istorija tai rodo, kad kiekvienose karta, kad ir kaip mums neįtikinamai atrodytų tai dabar, tiek yra geresnė negu prieš tai buvusi ir geresnė negu mes dabar esam. Daug dievė, kad taip ir būtų. Bet aš kiek tavęs klausau, kiek tu vis save taip nurašinėjai, tu jau link tos pensijos eini, jau viskas, jau tavo rankos svyra. Aš save raminu. Mhm. Kaip tu apskrybi šitą išgyvenimo momentą? Sunkiai ir taip kalbėdamas vieną vertus aš ir save nuraminu ir leidžiu savo su tą mintimi apsiprasti. Žinai, kaip kažkas miršta, kai žmonės būna prie vėlionio, tai yra laikas jiem ir galimybė atsisveikinti, suvokti. Taip ir man galbūt yra šitie metai tas atsisveikinimas su tuo, kad aš jau arba nesu, arba jau nedaug liko man laiko kaip varžybiniam sportininkui. Mhm. Tai buvo labai brangus, labai geras gyvenimo etapas. Aš labai dėkingas Dievui, kad jisai buvo ir kad jisai taip ilgai tęsėsi. Nuo 2002 iki 2023, imtinai, tai 21 metus buvo varžybų. Ir taip pat liūna su juo atsisveikinti. Ir gera dėl to, kad nebus tuščios vietos ir aš turiu naujų veiklų. Ir tuo pačiu nebus tokio paties adrenalino, kuris prieš tai buvo. Bet bus toks, kokio nebuvo anksčiau? Ar jis bus geresnis ar blogesnis, daugiau arba mažiau, tai ateitis netolimai jau ateitis parodys. Nes esu irgi pastebėjęs tu tokį dalyką, kad daug aukšto meistriškumo sportininkų, jeigu jie sugebėjo būtent užgyventi kažką, ja, užgyventi ir paskiau karjerai eina tai galą konvertuoti save, mhm, į kažką kitą, pavyzdžiui, į verslą nueina ir bando kažkokias pergalės ten laimėti. Jie kaifuoja dar labiau, kad jie gali save išreikšti ir iškovoti tas pergalės kitoje srityje, kad kitoje srityje jie yra konkurencingi, jie konkuruoja su kitais žmonėmis ir jie laimi. Jie gauna dar labai pasiekimą, aš turiu labai gerą bičiulį, Modestas Grigaitis, mhm, rankų linkikas. Tai jis irgi buvo anksčiau irgi ir palūžęs, ir sunkus periodas jam buvo, ir jis nieko nebenorėjo, ir tas darbas jam gyvenimo džiaugsmo nenešė. Mes daug su jo dirbom, daug su jo kalbėjom šito klausimu, ir taip atsitiko, kad pum, kažkas apsisuko galvoj. Jis dabar visai kitas žmogus. Jeigu aš anksčiau atvažiuodavau pas jį į darbą ir jis ten sofkės gulėdavo, kol ten, mm, ten kažkas bėgėdavo, tai kartą atsikeldavo, visiškai nelaimingas, ten kažką ten atsimojodavo, atsakydavo ir vėl sofkės gulėti ar telefoną skrolinti. Dabar jis visiškai neatsėda. Jis pats juda, pats dirba, pas jį dabar atinio į tą angarą, dabar pilnus, ten cibaletį apsijau, pilną, mhm, palėčių, visą laiką pilną palėčių, jis vienas iš tokių dabar konkurencingų Lietuvoje palėtėm užsijimą. Žiūrėk, ir jis visai kitaip sako, nauja gyvenimo azartą, nauja gyvenimo džiaugsmą radau. Taip, ir aš tiesą sakant esu labai optimistiškas. Dar per toks, mhm, nors prieš tai gyveno praeitim ir sako, nekartok mano gyvenimo klaido, sako, nebandyk išeiti per anksti ir nebandyk nedaspaus gazo pedalo iki galo, mhm, kaip aš kažkada
sako, savo laikais turėjau galimybę į olimpiadą važiuoti. Sako, pasidaviau. Ir sako, dabar man iki pačiol tas šešėlis praeities mane vejasi. Tai dar vieną sezoną man vis dėlto. Gerai, pažadu stengtis. Ir tiesą sakant, aš labai optimistiškas šalia to, kad aš suvokiu, bet man tiesiog nesinori vėl kartotis, kad vienas gyvenimo etapas baigėsi, labai geras gyvenimo etapas baigėsi. Nepaisant to, aš esu optimistiškas. Tai labai gerai. Svarbiausia, kad jie su optimizmu eiti į tą. Ir aš manau, kad pasaulis yra atviras, tik tai, žinai, mums reikia patiems neužsidaryti ir pasitikti iškestom rankom. Dar vienas klausimėlis tau. Dėl tavo antrosios pusės. Istorija jūsų. Aš dirbau treneriu sporto klube. Ji buvo sporto klubo klientė, kuri turėjo akivaizdžiai išskirtinę išvaizdą. Ir man labai gražiai išvaizda ta buvo. Ir taip pat... Tau kaip Tarzanui. Tuo metu jo mano Tarzano pikė. Ir... Šis įsivaizduoju. Andris. Ir labai artima asmenybė. Ir tai mūsų santykiai be jokių dramų, be jokių sunkumų, ieškojimų labai lengvai susiklostė. Susipažinom. Penkto pasimatymo metu pasivaikščiodami užėjome į civilinės metrikacijos biurą tiesiog pasklausti, susižinoti, kokia tvarka reikalinga sudaryti santuoką Europos Sąjungos piliečiai su ne Europos Sąjungos pilietė. Penkto pasimatymo. Jo. Ketvirto ar penkto aš galiu klysti, bet jeigu ta paklaida, tai vieno pasimatymo tik tai paklaida ir yra. Nuo to laiko iki tikrų vedybų praėjo vis dėlto ilgiau, dėl to, kad ir teisiškai reikėjo pasiruošti, ir tas vedybas susiorganizavom, kad Afrikoje, jo šalyje būtų, kad jos tėvai galėtų dalyvauti, nes gyvenam čia, tai mano tėvai mus mato, o ten, kad tėvai galėtų pašvesti, tai vedybos buvo ten, ir šį lapartį 10 metų mūsų santokai. Gražu. O kai jis čia veikia? Jinai čia atvažiavo kaip studentė, kuri galvojo, kad baigs studijas ir grįš namo. Ir paskutiniais jo studijų metais mes susipažinome ir jinai užtruko čia. Kai geras. kaip tėvai priima tave? Nei vieno iš mūsų tėvai pačioje pradžioje nebuvo sužavėti šitą idėją, nes mums reikia grįžti 12 metų atgal. Visuomenė prieš 12 metų vis tiek buvo truputėlį mažiau atvira ir mačiusi... Konservatyvesnė. Konservatyvesnė, negu yra dabar. Ir jam tai atrodė kaip galbūt nepasišmintingiausias sprendimas. Netgi iš praktinės pusės, kaip jūs gyvensit, kaip uždirbsit ir kaip gyvensit, tai reiškia, tugi turi šeimą, iš kurios atini ir šeimą, kurią sukuri. Yeah. Kaip jinai savo šeimą matys, tai nėra tas pas, kas santoka yra sudaręs. Vėlgi jokios nepagarbo žmonėm, kurie yra vienas iš Kėdainių, kitas iš Kaišėdorių ir vieną savaitgalį kotletų važiuoja pas vieno tėvus, kitą savaitgalį balandėlių pas kito tėvus. Mm-hmm. Čia jis yra 8000 kilometrų atstumas. Jo. Ir tai tada ir finansiškai jau yra sudėtinga. Ir tie klausimai tėvams, kurie yra žmonės, praktiškai ir turintys gyvenimo patirtį, tie klausimai irgi kilo. Ir tuos klausimus atėjau man kaip vyrui reikėjo rasti atsakymus ir sprendimus, kaip tai gyvendinti. Ir tie sprendimai jie atėjo. O kaip ateina, kaip tu sakei, reikia dirbti. Jo, reikia dirbti, pradėti daryti ir atsiranda. Ja. Eigoje. O ko manai dabar užsima? Ji veikia arba dirba toj pačioj srityje kaip aš. Trenerė. Jo, ir treneriai, ir moterim padeda, ir svorio numesti, ir mitybos planus sudarinėti. Sergejau, aš turiu tavęs vieną vertus atsiprašyti, nes aš turėsiu važiuoti šiandien vesti paskaitą Kuršėnuose. Šitas, ką aš dabar kalbu, gali likti eteryje, labai gražiai atrodys. Ir kadangi buvo labai įdomu, ir buvo keletą momentų, kai aš jau netyčia ir nepelnytai perėmiau iniciatyva ir pats aš davinėti pradėjau klausimus tau. Aš pats jau susitaręs dėl savo podcasto. Taip.
ir vieta, ir vieta, ir viskas, ir komanda yra, ir tave dabar, žinai, kaip liudininko akivaizdoje daugybės, aš tave noriu pakviesti ir liks tik tai suderinti laiką į savo podcastą ir mes tada šitą pokalbį pratęsime. Tu dabar turi, žinai, kaip peršantis, tu turi dabar atsakyti taip, o po to, o dėl laiko mes jau sutarsim. Su mėlu noru, aš tik tai 4 klausimus tu turiu. Paskutinis 4. Gerai. Galiu? Gerai. Gali būti jie greitė. Grįžtant į tavo paauglystę, ar tu būtum įsivaizdavęs, kad būsi būtent šitam taške, kur esi šiandien? O tu savo pradžioj, 16 metų, kai tu 15 metų, kai pradėjai tada trauktis, ar būtum įsivaizdavęs, kad tu būsi o tas Tarzanas, tas Andrius Pauliukevičius, koks esi šiandieną? Ne, nes jeigu aš būčiau įsivaizdavęs, aš nebūčiau stoję studijuoti istoriją. Nes aš į istoriją stojau, dėl to, kad man solo draugas ten stojo, jam buvo tai nuoširdžiai įdomu, o aš nuoširdžiai nežinau, ką aš noriu gyvenime daryti. Nes sportas man patiko, bet tokio dalyko, tokios profesijos, kokią mes turime dabar, podcastų vedėjas, knygų rašytojas, treneris tuo metu dar nebuvo. Kaip tu gali kažką pasirinkti tą profesiją, kurios tuo metu nėra. Tai reiškia, kad aš jokio įsivaizdavimo, kaip man gyvenimas pasisuks, negalėjau turėti. Yes. Tai man, jeigu mano dabartinį gyvenimą parodžius Andriui Pauliukevičiui, kuomet jam buvo 17 metų, jam tai būtų absoliuti staigmena, visiškai neįtikėtinas dalykas. Turint galimybę grįžti atgal, kokį patarimą tu galėtum duoti savo paaugliui? Anksčiau pradėti treniruoti kojas, nes žinai, kaip paauglystėje tik tai viršų treniruoji. Čia būtų pagrindinis klausimas, patarimas. Taip. Ir viskas su tavo gyvenime pasikeis. Būtų buvę šiek tiek geriau, o daugiau nėra ką taisyti. Tu laimingai savo gyvenimą? Labai. Labai. Nuoširdžiai aš labai laimingas. Nepaisant to, kad etapai, man netgi gaila labai savo to etapo, kai aš buvau studentas istorijos, man jisai žiauriai buvo gražus, tos draugystės, kurias aš turėjau su dėstytojai, su kambariogais, nes aš bendrabutyje gyvenau. Kai reikėjo tai baigti, man buvo taip pas skausminga, kaip ir baigti sportinę karjerą. Ir mano yra skausmingas sveikinimas su vienu gražiu etapu ir ateina kažkoks kitas labai gražus etapas. Taip. Ir jie vienas gražus etapas keičia kitą, dėl to aš nuolat laimingas. Labai gražu. Kur tu matai save po 10-20 metų? Tame, ką aš pradedu dabar daryti, ir pradėsiu tai, ką ir tu dabar darai, sporto populiarinimo. Ir sporto populiarinimo ne tame, tik tai yra te sportininkų, bet ir kalbant su plačia auditorija, su žmonėmis iš skirtingų sričių ir plačia auditorija ne tik sportininkams. Čia aš matau save einantį. Kaip ir tu eini, tu man, mes esame iš skirtingų sportų, bet aš į tave žiūriu kaip į kumyrą ir kaip į netiesioginį mentorių, malonu, kaip sportininką, kuris savo žinomumą panaudojo daugybę kitų gerų tikslų. Ir aš turiu omeny daugą ir podcastų vedimą, ir tavo visą socialinę veiklą, ir pagalbą Ukrainai, ir viskas, ką tu darai. Aš didžiulę pagarbą, neišmatuojamą, turiu tavo būtent šitai veiklai didesnė negu kaip sportininko. Nenurašant sportininko, bet aš tiesiog esu iš kitos sportos šakos, tavo ją aš netaip gerai suprantu, nežinau niansų, žinau kažkas kažkam kažką primušė, vienas laimėjo, kitas pralaimėjo, bet tu man kaip asmenybė esi netiesioginis mentorius. Ačiū tau labai, labai malonu, tikrai. O dabar paskutinis dalykas, šita kamera yra tavo. Gali pagalvoti, kokią žinutę po šiandienos pokalbio norėtum palikti mūsų klausytojui. Aš tą žinutę jau sakiau ir tik tai noriu pakartoti, kad nepaisant to, kad gyvenimas yra, jeigu labai stengis ir labai daug dirbi, galiausiai jis yra geras ir gali būti turtingas. Vis tik tai, žinai, kai ateina, žinote, kai ateina gimtadienis, tai gimtadienis nėra ta diena, kai reikia švęsti. Gimtadienis tai reiškia, kad vieni metai praėjo, vieneriais liko mažiau. Tiesiog taip yra, matematika tokia. Mes nežinome, kiek liko, bet vieneriais liko mažiau. Ir jeigu yra dalykų gyvenime, kuriuos jūs norite padaryti ir jaučiate, kad dabar galite, nepaisant to, kad būtų sunku, bet su savo laiku, su savo finansiniais resursais, savo energija, sveikata, dabar jūs galite tai išpildyti, dabar ir padarykite. Mes su Sergejumi šitos, aš esu įstikinęs, šitos taisyklės laikėmės, dėl to nemažai
pavyko su klaidom, su pralaimėjimais, bet daug pavyko, tai ir jūs tą patį darykite. Be klaidų niekaip, iš tikrųjų, be klaidų niekaip. Andriu, aš tavo esu širdingai dėkingas už laiką tavo, už tavo žinias ir už tavo atvirumą, iš tikrųjų, nuo širdumą. Ačiū labai. Ačiū, kad atvarėjai, o susimatysim tada sekantį kartą jau nebe pas manęs, jau pas tavęs. Pas mes vičiuose. O jums, draugai, ačiū, kad esate kartu, ačiū, kad stebite mano kūrimo turinį. Nepamirškite palaikyti mūsų kanalą spausdami like, palikdami komentarą apie mūsų šį pokalbį. Taip pat paminėkite, ką norėtumėt pamatyti ateityje. Taip pat mano kanalas bus labai dėkingas, jeigu paspausite subscribe mygtuką. Dar kartą jums ačiū labai, iki sekančio karto.